Kągi, matėme, kaip vyksta diskusijos Seime dėl įvairių išmokų ir kitokios pagalbos po karantino paketo, o dabar kalbame apie tai su Seimo nariu Kęstučiu Glavecku. Pone Glaveckai, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkim nuo to momento, kuris čia paaiškėjo per spaudos konferenciją 14 valandą, kad dar labiau valdančioji dauguma stiprėja. Jūs kaip opozicijos atstovas jaučiat tą jų augančią galę kažkaip Seime? Na, aš manau, kad daugiau tokia yra demonstruojama galia, bet ne aritmetinė galia gali vis augo, bet politinės galios tikrai neprisidėjo. Taip, kad aš labai būčiau atsargus su tokios galios matavimais. Aritmetika jo, bet politinė ne. O kokią matot logiką, ką matot slypint už tokio susitarimo, nu, netikėto, sakykim taip? Nu, prieš rinkimus visuomet beviltiškas situacija esantys Seimo nariai bando kur tai pabėgti, kad nors turėti kokią viltį. Tai, žinot, kaip skęsta Titanikas, tai paprastai iššoka visi tuos laivus arba ant ledo, kur jau irgi nutoli nenubėgsi, bet tik svarbu iššokti už tai, kad tas laivas priskendęs jo. Tai va tokia situacija taip ir paaiškinama. Premjeras Saulius Skvernelis paminėjo, kad beveik visas Seimas apskritai galėtų bendradarbiauti, tik konservatorių nepaminėjo tame kontekste, bet sakė, ir liberalai galėtų būti tame susitelkime, kaip jūs žiūrite tą pareiškimą. Na, tokių pareiškimų istorijų, nekalbant apie šitą, bet visą laikį yra buvę ir jie bus, bet aš manau, viskas priklauso ne nuo norų, bet nuo interesų. Jeigu aritmetika gausis tokia, kad reikalingi yra konservatoriai, bus konservatoriai. Jeigu galima be jų interesų suderinti, tai nebus konservatorių. Lygitas pats apie liberalus. Jie nėra kokia tai šventas paukštis, kuris nutūpęs išgelbėtų bet kurį, žinai, Titaniką. Ne. Taip, kad čia grinai interesų dėlionė ir aritmetika ir interesai turiminių politiniai, galios interesai, galų galia paskui biudžetai, pinigai, tvartelių remontas, saugų remontas ir taip toliau, kas būdinga praktiškai visoms daugumoms, užtai, kad jos susideda kaip taisyklė iš paprastų Seimo narių, kurie stengiasi pasirodyti labai gražiai tarp visų kitų savo rinkėjų. Dar kalbant apie biudžetus ir pinigus, jūs buvot vienas iš tų, kurie išmoka vienkartinė siūlė nuo 200 eurų padidinti net iki 300 eurų. Iš kur tokia gera jūsų širdis? Aš manau, kad negerumas čia, bet tiesiog sveikas protas, nes visas pasaulis ir Europa papuolė tokią bėdą, kurioje gelbėtis tik tai galima pilant pinigus ant tų visų žarijų. Tai tas pinigų pilimas ant ugnies Europos Sąjungoje taip pat yra, 3,3 trilijono dolerių bus išpilti. Tai natūralu, kad tam pilime dalis pinigų bus skiriama ir atskiriama beveik visos Europos zonos ir Europos Sąjungos valstybėse. Kitaip sakant, tokiam buvus minimam seniau helikopteriniam pinigų mėtymui. Aš kaip vadinu, tai droniniam dabar bus mėtymui pinigų. Kitaip sakant, subsidijų teikimas tai kategorija žmonių, kurie neturi pragyvenimo iš to laikotarpio sunkio. Tai dėl to aš manau, kad galima padaryti 300 motyvas. Bet rezervas yra tame, kad aš manau, nors būdamas ir liberalas, kad galima vis dėlto būtų tą pašalpą pririšti prie pajamų. Turiu minių pensininkam, ypatingai tie, kurie gauna iki 600 eurų, tie turėtų iš tikrųjų gauti tuos 300 per du kartus, o tie, kurie tokių yra apie 30 tūkstančių. 70 tūkstančių pensininkų yra, kurie gauna pensiją ir dirba. Jie vis tiek turi pajamas, galų galia jie gaus kompensaciją su prastovas ir taip toliau. Tai patys pažeidžiamiausiai lieka nuo paskutiniai dalykai. Tai va ta sutaupant tą dalį, kuri skiriama yra virš 600, galima padidinti tiem, kurie yra iš tikro labiausiai nukenčiantys ir labiausiai reikalaujantys pinigų. Tai toks trumpalaikis tik tai efektas yra tokio solidarumo, kuris yra būtina šiuo metu. Nes dabar nepagelbėti skęstančiam savo kaimynui ar praradusiam darbui yra labai negerai. Tai kaip suprantu, 300 eurų geriau, bet ir dabartinis valdančiųjų siūlymas 200 eurų irgi neblogai. Na, aš nematočiau čia gerai ir blogai, čia svarbus yra tai, kad mes visi galvoja, kad tie pinigai iš kur tai atvežti ir nudrėja. Tie visi pinigai, tos krūvos pinigų, tie milijardai, kurie yra, jie vienai par kitaip turės, juos turėsim atidirbti, kaip ir vokiečiai, kaip ir visi kiti. Atidirbimas galima kelių rūšių. Vienas atidirbimo rūšys yra infliacija, kurios matomai nebus taip didelės, bet per infliaciją, kada yra Venezuela ir kitos šalis, galų galia per kapitalų išvežimą, per pelnų išvežimą ir dar kitas dalykas per fiskalinę politiką, tai yra mokesčių politika. Šios dienos pajamos yra rydienos mokesčiai. Tai čia yra elementorius, kurį Keinsas jau atrado prieš 100 metų.
Dar vienas momentas, dar toks gimęs šiandien pasvarstymas, irgi ir jūsų to pat metu, kad reikėtų sumažinti Lietuvos banko valdybos pirmininko atlyginimą iki 4 vidutinių darbo užmokesčių. Kaip gimė tokia mintis? Aš manau, kad jam iš tikro, jų algos nėra didelės lyginant su federalinių rezervų sistema, su Europos centriniu banku, su Australijos, su Anglijos banko vadovais, bet jie ir nėra tie bankai. Antras dalykas, dabartinėje situacijos bendram fone pajamų, jų pajamos labai smarkiai šoka. 14 tūkstančių praktiškai eurų, įskaitant reprezentacinės išlaidas į ranką. 13-14. Tai Vasiliauskas, kuris iš tikrųjų geras yra valdybos pirmininkas, prieš 11 metais, tai yra prieš 9 metus, kada buvo krizė, atsisakė vieno atlyginimo, kitaip sakant, vieno koeficientų ir sumažino apie 20%. Bet per tą laiką jo alga nuo 19 tūkstančių eurų pakilo iki 12,5 tūkstančių litų, atsiprašau, 19 tūkstančių litų pakilo apie 13 tūkstančių eurų. Tai įsivaizduoju, kad pakilimas yra, skaičiuojant, 39 tūkstančiai. Tai kitaip žinės, kaip leisiu. Tai aš manau, kad tas siūlymas yra tiesiog kreipimasis į banką valdytoje, kartu ir valdybos narius, kad jie šiam laikotarpį iki metų pabaigos, iki kitų metų, kol tas tęsis, sumažintų savo atlyginimą, nes tikrai jis yra išsišokantis. Priedo, jo alga yra 2 kart didesnė negu prezidento, 3 kart didesnė negu Seimo pirmininko ir 3 kart didesnė negu ministro pirmininko. Tai jeigu kalbėt apie top menedžerius valstybės, ta bankas priklauso tai triadai šventai, kas kunigas, bankas ir politinė valdžia. Tai iš tikrųjų reikėtų susimažinti, kad ne taip ženkliai žiūrint į šalies, bet labai reikalingai, tų 100 tūkstančių reikalinga iš tikrųjų pagelbėti kitiems žmonėms. Kitaip sakant, galėtų ramiai patys susimažinti, nereikėtų keisti įstatymą, kad sumažinti šio laikotarpio. Pataikėti tokį klausimą šioje vietoje, kuris ir Sauliui Skverneliui su Ramūnu Karbauskiu visai patinka. Kaip ten jaučiatės toj vienoj valty šio klausimu? Aš matuoju nepatikimais, o esmė klausimo. Patikt gali patikt, nepatikt, žinot, myliu, nemyliu, tai nėra požiūris ekonomiko arba kur nors. Myliu, nemyliu, su panelėm labai geras dalykas ir tai ne visuomet sėkmingas. Taip, kad aš manau, kad baletas mažas, aš nematuoju myliu, nemyliu. Visi tie, kurie yra protingi, kurie siūlo tai, kas Lietuvai yra naudinga ir gerai, kas iš tikrųjų pagelbės išlipti su tos balus ir taip toliau, tai yra naudinga. Tie, kurie didina baimę, kurie, kaip kai kurie mūsų ministrai pompuoja tą baimę arba dar kas nors, kad būtų daugiau, tai jinai atves ne ką kitą, kaip ir blogos dalykus. Aš niekomet nemaniau, kad laisvė tai yra vergovė, o kad geriausia taika yra karas. Tai aš atvirai sakau, aš prieš tokias daugelį priemonių, kurios dabar vykdomos yra, už tai, kad jos paprasčiausiai jų pasiekmėmis mes nelaimėsime daug gyvybių, bet pralošime iš tikro daug žmonių, jų smegenų ir galų galia jų ne tik nuotaikos, bet jų gyvenimo. Taip, kad aš turiu kitą poziciją negu vyriausybė. Kągi, ponia Glaveckai, ačiū Jums labai už pokalbį. Laida Nauja diena, mes dar netrukus pratęsime, kalbėsimės tiek apie dalį Lietuvos aktualijų ir to, ką jau aptarėme iš kitos perspektyvos su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi, taip pat su juo aptarsime ir tai, kas pandemijos kontekste vyksta užsienyje ir kaip mes galime su tuo pasilyginti. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.